This will be quick. Just for Al then, right? On my phone. Oh, something like that. Yeah. The series started. Started that just before. Geriau biškiai, man. Tai geriau lyg duodis ant pečių tu. Lyg ant pečių. Romantinė, man. Davai, pritūp. Fizikai, varai, na, nu, tai priekį, pėtų, blėt. Tai čia fizikai, tai matyti. Net pradės daktus, ko pečias tu stovėjo, blėt. Nedarysiu remontą. Ar remontą, kad čia kažką? O va visi. Thank you.
Is he missing his splitter? Yeah, I can see it. Have you got a phone or you work? For this one. You can fit in there. That sounds exactly like you were stopping your video last year. Yeah, it does. Move it across. That's it. Film the walls part of the back. Peršoko, bet jūs nav.
Paulių, Sakau, čia yra plakato, čia vyžės 3-4, kur žinu, tam tą švabą. A vēl bija kaut kāds trīs atbildes uz to, jā. Mano raminami žodžiai. Jau babtų. Tai dabar maždaug, aš daug žinau, iš kur jūs išvažinėjate. Važiuosim degalinį šiaip. Tai gal šol. Tai gal pavėsit dėlį. Ne, tai važiuosim, paimsim sumarim telefonį, suskrisim. Gerai, čia vaikščiau prie televizorių. O dabar tai o kas nachu, tu kiek manęs gairna? 200 turi. Iš visų po 200 turi. Ne, 2 metai. Ne, 2 metai.
šitas mergles pradės ir didelės. Plojam, plojam visi. Man likās, ka viņi neatrast. Būs, jo tas pirmais, kas brauc, būs mierīgais pasākums, laikam, ja? Nē, kāpēc? Nu, ja viņi vinnē, parasti tur meiteni vinnē, tad viss, kas viņi Nē, mums jau nav nekādu plānu. Mēs esam mašīna, mēs bijam mašīnā pie ezeru. Ir tikai jāsplāno, kur mēs pēdam vakariņus. Tas arī tā bija tā, nedarīt. Jā. Mēs aši pielicām, aši nosēdāmies. Nu tad jūs laimīgi. Mēs tie sēdījāmies kā... Tā kā jūs tur tagad pa to iepriekšu reizi. Pariet. Viņam tam helim baigi slīgums patīt. Un tad viņš tālāk iedrīt pašiem galam, un tad viņš tādās pa Я не знаю, что это.
panašiai, va taip sėdi, va taip nakų virš galvus išvėlės. Aš pamarinu. Varai, ir to. Aš savo pasėdė. Redzai. Ja, vienas pasėdė. Aš pasėdė. Aš pasėdė. Aš pasėdė. Viskalbėt po to, kad ir pavokalą. Jis jau taip, galas porštį. O tai gal nesakum ir kylė. Ten irgi sureguliavimas. Trečia. Šeštuotas. Tu paprovai. Tai kad tau, blėt, galėtų balą. Tai dabar jau kybite pamatysite. Dar perikazovka dar turi pizdovą. Turėda į tą perkazovą. Viską iškabyti. Turbūt iš šešto minutės. Turbūt, jeigu taip norėtum iškvartyti ketvirtą, neleisti. Bet tu iškvartyti. Aišku, tak, jis tapo. 30 sekundes. Vieną kapuoju, kad dviem negali perkti. Įmų momentas, kad jis suderintų su koro dar. Matai, sako, tik vienas bėgis, aš nereikiu, bet kokia dėžė turi variklį biškį, kad apsigirdinti. Šitą plėjimą vanulę, tam poršį dabar. Ketvirtas bėgis tik ir šventės. Kamerą perdavimas yra. Trečių bėgis, kokia 180. Yeah, it's alright, isn't it? Yeah, grab the rubbish bag as well.